O blemba. Ten irgi nestokia. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Oho. Nu, greitai. Tai dar čia ne pabaiga? Nu, Čia tik pradžia. O čia tai jo, čia tai radybos. apačioje slėnyje gyvena urviniai žmonės. Labas rytas. Yra naujokų mūsų tuose žygiuose, labai smagu, kad į tokį iš karto bam, kaip turi būti. Bet iš tikrųjų tai bandžiau mintyse suskaičiuoti, kiek kartų esame apėję Kaišiadoris, su žygiais ir šiaip tai, bent jau 5-6, gal net ir skirtingom trasom, bet šį kartą eisim taip, kaip niekad neėjom. Tai man labai smagu, kad kartu su mumis yra ir Šarūnas. Kaišiadorių rajono savivaldybės meras. O. Ačiū. Tai jam būtina šitą žygį apeit, kad jisai žinotų savo tas ribas Ne, aš laukiu, kol normalius pradėsit eiti apie 5 kilų. Jau iš tikrųjų tai taip. Dėl to žygis nesivadina žygio, nes tiesiog tokį pavadimą sugalvojus ekspedicija, nes kad ir kaip sakiau, kad aš trasos netikrinsiu, vakar skraidėm su dronu taip, kad net policiją prisišaukėm, bet nesvarbu, baigėsi laimingai. Neuždarė. Tik sakė, gal pagalbos reikia, bet šitą viskas gerai. Tai va, iš tikrųjų nežinau, kas mūsų laukia, ta prasme, daugmaž visi matėt, galbūt tos kaip ribos jos yra, bet koks kelias bus, tai, pamatysim. Kažkaip praeisim, jo, teisingai. Mes galim. Tai va, o... Šitam žygiui dėl kelių nesiskuskit. Jo, o, labai... Nes kelių nebus. Labai gerai. Bet... Visi ar kas stovi prie durų? Nuo 9. Oi, blogai buvo. Bet, žodžiu, aš manau, kad reikia pradėti eiti kelią, nes šalta yra ir dar vieną sustojimą padarysim būtent ten, kur tas kelias turėtų prasidėti. Takas. Viskas, einam. O istorijos tai papasakosiu, tai ta prasme, eisim taip, galima sakyti, per visą Kaišiadorių istoriją. Taigi, sveiki atvykę į ekspediciją ir mes čia ne tik žygiuosime aplink Kaišiadorius, bet ir Rolandas tuo pačiu ir papasakos istorinių įdomių pasakojimų, pakalbinsime ir kai kurios žygeivius ir pamatysite, kokių nuotykių iššūkių buvo, tad linkiu jums gero žiūrėjimo. Su šito žygiu noriu, tai prasme, truputėlį į priekį, pagalvojant viską, kodėl šitą, tai ką mes šiandien darysim, negalėtų tapti tuo, kas galėtų būti. Tai padarysim kažką. Tai... Tai už tai ir einu apsižiūrėti. Supratau, viskas aišku. Tai vienu žodžiu, tai va tą simbolinį, galima čia merį ant stulpo užklijuoti, kad visiems, kaip pasakyti, bus sužadinto apetitą. Gal kas čia toks... Ant šitą raudoną kliuokti, to neliks. Vilnius turi taką aplink Vilnių, Kaunas irgi turi. Tai meri, gal jūs? Galim dar, vis tiek, jeigu bars paskaitai. Ką tai dabar? Įrodymus turim. Kas čia priklijavo? Taip gerai? Gerai. Aukštis normalus, nežinai mano ūgis, tai. Labai gerai. Žodžiu, prisidirbau. Bet šitas jau takas veda aplink Kaišiadorį. Ir iš ties, kaip Rolandas sako, Kaunas turi, Vilnius turi takus aplink savo miestus, tai kodėl Kaišiadoris negali turėti? Tai labai šauni idėja ir jeigu jums kils kada mintis į perį, tai komentaruose rasite GPX nuorodą. Lidžių tik nepaimu. Aha, trūksta. Aš tikiu, kad šitoje kelionėje jūs pamatysite daug labai tokių nelogiškų dalykų, nes jeigu stovim čia, mes stoj už gerų 3 km būsim manoj pusėje, ten bus Kaišiadoris, bet ne Žiežmariai. Tai visas šitas reikalas, tas tokia mūsų ta vadinama pelkė, nepriklauso Žiežmariams, ne Kaišiadoriams. Tai dėl to mums reiks ją apeiti. Ir aišku, tada klausimas, kodėl mes čia dar nieko nedarom. Tai tada natūralus tas atsakymas yra todėl, kad čia nieko padaryti turbūt neįmanoma. Tai čia visi nori ir tvenkinių ir visko, bet realiai tai turim natūralią pelkę vidury miesto. Ta prasme, visas miestas yra pastatytas ant pelkės. Tai čia šitoje vietoje galima pastebėti, kas atsitinka, kai žmogus ateina į gamtą. Tai va, vienu žodžiu, taip ir būna. Ir šią vasarą ypatingai jautėm uodai, balos, vienu žodžiu, kvapai.
viskas buvo. Tai jau būtent stovi graži išdažyta siurblinė, be kurios tai iš vis būtų dar turbūt blogiau, nes jinai nuolat veikia ir ką jinai daro, jinai sausina tą būtent pelkę, nes čia ir taip ar taip būtų ežeras ir tie uodai, kiekvienais metais mes juos jaustume. Tai va, tai ženklai rodo, kad esam dar vis dar teisingam kely. Nu, aišku, čia svečiai, tai kas yra svečiai, tai žino, yra vyskupijos kurija. Mes stovėjom pro startą, pradėjom nuo katedros, o kodėl katedra, tai ta prasme, tai yra, Kaišiadorys turi vyskupiją, o viskas atsitiko po Lenkų okupacijos 20 metais, kai Vilniaus kraštą Lenkų okupavo. Ir vėliau po 26 metais įkurta vyskupija, kuriai reikėjo ir kurijos vyskupas turėjo kažkur gyventi. Tai va čia jisai gyvena, keliaujant truputį toliau. Ir čia dar kartą šiek tiek arčiau vyskupijos kurija, kur minėjo, kad vyskupas gyvena. Čia ta gražiai išdažyta siurblinė, kuri pastoviai veikia ir sausina pelkę. Įsitaisykite patogiai, nes pasakojimų bus čia tikrai daug. Kalbant apie miesto dydį, tai kažkada čia buvo miesto riba. Tai mes tuoj prieisim, Vaidomo mero namas, Basanavičiaus gatvė, buvo viskas. Šitoje vietoje buvo laukai, į tą pusę nieko nebuvo. Tai čia yra 20 amžiaus pradžia, 1901 metais nieko nebuvo. Bažnyčia iš tikrųjų statė dar laukuose, čia apskritai nieko nebuvo. Vėliau buvo truputėlį kėlės ir tie tokie dviaukščiai namai, kurie dabar yra ten kirpyklos ir panašiai. Buvo durpininkų namai. Juose gyveno žmonės, kurie kasė durpes iš šito durpyno, iš šitos pelkės. Ir būtent tuos namus, tuos dviaukščius namus, kad aptarnautų, šitoje vietoje buvo pastatyti valymo įrengimai. Ir valymo įrengimai ir vandenvietė buvo šitoje vietoje, kur dabar yra garažai. O tas kalniukas tai yra tiesiog dumblo sėsdintuvas. Ir iš to dumblo, dabar yra supiltas ir dabar visą vaikystę mes visi prisiminėm, kaip nuo jo čiužinėjom. Vienintelis kalnas mieste, kur gali pačiuošti. Tai va, tai čia yra miesto ribos. Tai jeigu 1960-aisiais grubiai buvo apie 5 kvadratinius kilometrus miestas, tai jisai per 50 metų užaugo dvigubai. Dabar yra apie 11 kvadratinių kilometrų. Ir čia greitai apžvelkime tą vietą, kur Rolandas ką tik pasakojo. Jūs man pasakykite, kas gali būti gražiau nei rytas pradėtas su tokiu įdomiu žygiu ir tokiu gražiu saulės patekėjimu. Visą laiką jiem dabar šalia ko? Lomenos. Taip, ne čia, ne Lomena. Lomena va ten yra. Jinai atiteka nuo Vladikičių kapinių. Jeigu važiuojate į Žiežmarius, tai va nuo tų kapinėlių jau šiandien atiteka. Ir jinai buvo taip sukultūrinta, nes tikrai natūrali upė taip neteka. Tai vienu žodžiu, čia dabar pasivaikščiosim tais grioviais, kaip jinai viskas yra suvesta. Ir taip žiūrint į žemėlapį Lietuvoje ir ko gero, šiaip visą laiką žmonės stengiasi kurtis kur? Šalia vandens. Vienaip ar kitaip tas vanduo gyvybė ir Kaišiadorys turbūt yra toksai miestas, kuris neturi nei ten ežero, nei turi nei upės, ta prasme nieko neturi. Todėl 64 metais buvo sugalvota padaryti tai ir iškasti tvenkiniai. Čia vyresnieji gal atsimena, kaip čia kasė, tikrųjų čia irgi ta pati yra durpė. Kasė aplinkui, vežta, išveždinėjo. Po to atsitiko taip, kad pradėjo vietiniai vežti savo į daržus. Ko šiagi pasikasim, kibiriuką, karutį kokį durpių. Ir vienu žodžiu valdžiai nepatiko ir jį užtvindė anksčiau laiko. Todėl dabar kiekvieną vasarą išlenda ta sala. Matėte, kur tokia plaukianti yra? Išlenda, tai panerė, tai ten yra durpių sluoksnis, kuris, ta prasme, oras apačioje susikaupęs ją iškelia. Lietus palyja, nusileidžia, tai va, nes kadangi jos buvo neiškastos iki galo, tai šitas tvenkinys yra dirbtiniai, ir va ta tokia poilsio zona, kur galėtų žmogus pailsėti šalia vandens, taip atsirado. Viskas, keliaujam toliau ir jeigu matėt, ta prasme, bachilus dedasi, jeigu matėt, sakiau, miestas buvo toksai, tai vėliau tie visi daugiaaukščiai, penkiaaukščiai ir panašiai, jie atsirado irgi
kito istorinio įvykio metu, tai apie 69 metus buvo sugalvota Kaišiadorių paukštynas. Juodiškės, prie kurių mes prieisim, matysim tos paukštynus, tai būtent dėl jų atsirado paukštininkų kvartalas, pirmi blokiniai namai, vandenvietė naujoji, kuri ką tik praėjom, ta didžioji vandenvietė, kuri ta senoji neaptarnavo tokio dydžio, kaip pasakyti, pastatų ir reikėjo didesnės, tai būtent čia buvo naujoji vandenvietė. O dar toliau apie visokius nuotekas ir toliau šnekėsim, nes Kaišiadoryse buvo labai tuo metu 65-70 metai buvo labai daug tokių statybinių pirmų kartų. Niekas Lietuvoje taip nestatė kaip Kaišiadoryse, todėl kad miestą pastatyti pelkėje buvo iššūkis. Tuo metu visai Tarybų sąjungai. Keliaujam. Viskas. Jo, šiandien yra viduržiemis. Ir štai čia matome įspūdingo dydžio iškastas tvenkinys, kur Rolandas ką tik pasakojo. Iš šitų medinių skulptūrų galima būtų net pasakyti, kad Kaišiadorys yra žvejų miestas. Kokios legendos buvo, kad Lomena teka iš šitų, ne čia, nuo ligoninės, čia parvaro viską. Vainai kur. Mes ją šiandien kirsim dar ne kartą, ta prasme, tai jinai parbėga, bėga į tenais, tuoj neužilgo už tų medžių eisime, šalia Vladykiškių ir upeliais, kalnais nusileidžia nuo Vladykiškių. Tai vienu žodžiu, kaip viskas pasikeitė nuo tų, kaip buvo iš pat pradžių manoma. Pati trasa vedė tikrai tokiamis gražiomis vaizdingomis vietomis. Bebrų namas? Leidimą turi, bet daugiabutis geras. Toks retas tokio dydžio. Tai va, čia va jau. Jau rimtas čia. Bet čia mes jaučiat, kad esame ant vandens? Jo. Dar nešlapia koja. Aš ir jaučiu, kad tikrai nepavandė. O čia ką tik apipasakotas bebrų bendrabutis, kaip pagalvoji, oho, kiek darbelių jie čia turėjo. Opa! O blemba. Čia irgi netokia. Ajajai. Čia irgi. Aš kai sunkesnis palauksiu biškį. Bando veit. Dar daug vieną. Ekstremalu. Jos atsikasa sniegą. Nes jos negali gulėti ant sniego. Atsikasa sniegą ir... Oho. Ką tik žygio dalyvis Aivaras papasakojo, kad čia yra stirnos guoliai pasirodo. Na, o pati traselė tai jinai išties vaizdinga, bet kaip matėte, iššūkių čia netrūksta, galima ir įlūžt, visko čia bus. Papa. Įlūžot? Oi. Dar galima. Čia jau reik šokt. Opa. Važiuojam. Nu va. Suvaldom. Opa. Oi. Atsargiai. Tu gali? Opa. Ir labai gerai. Vanduo nukrito ir... Aha. Ledas. Gerai, čia. Koks čia? Kaip ranka. Jepa, draugiškai. Kas man labiausiai patinka žygiuose, tai ta vadinama bendrystė, kai vieni kitiem padedami galime judėti toliau pirmin.
O ten tolumoje mūsų starto vieta, bažnyčios stogai matosi. Tai pajuokaudami, pastovinėdami ir judėjome pirmyn. Kartas nuo karto parodysim, kiek kilometrų jau įveikėm ir kiek laiko užtrukom. Kai kur buvo vietelių, kur reikėjo kirsti kelią. O šita vieta įdomi tuom, kaip Linas Petkevičius minėjo, kad tarybiniais laikais čia buvo serbentai auginami. Nes į kairę. Ne, nu gerai, pagailėsi. Ne, tai riba kaip yra va čia, va to griovio. Nu, bet žinot, kaip kainuoja eiti griovio. Turim kelią. Taigi sakėm kažką sukotės. Kaip jau girdėjot, jeigu eiti tuo visišku teisingiausiu keliu, tai reikėjo ten sukti kairę, bet kai kur mūsų žygio vadas gal ir mūsų pagailėdavo, tai eidavome pagrindiniais keliais. Bet nuotykių čia netrūks, bus daug visko. O dabar Rolandas mums papasako šiek tiek apie jo pažinimo organizuojamus žygius. Dabar tas pažinimo pėdų pirmas žygis planuojam daryti kovo 1, toks pavasarinis Zarasuose. Sandalėse. O į tą knygutę dėsim šansas, kad būsim kitoj savivaldybėj? Jo. Tai yra kita. Jo, ten tokia knygutė įsileidė, ta prasme, renkam antspaudas ir rašomės. Motyvaciniai. Jo, tiesiog, kad kažkada tai po 5 metų galėtum mušti į krūtinę ranką. Jo, ir sakyt, kad aš apėjau visą Lietuvą. Tai Lietaus sugerta rūbai. Toks planas yra, matysim, kaip čia bus su juo. Fain. Tai va tas yra, Facebook įdėtas, ta prasme, kalendorius, tai šiemet gal apie 10 jų planuoja būti, tai tie, kur Lietuvoje įsimėtė. Bet, kaip pasakyti, iki pat žiemos. O šiaip tai, va, tų tokių vietinių kaip ir šitas, jisai nepažinimo pėdų, bet tiesiog, toks aplink ribas. Be to, tai Robertas Jakubauskas, jisai iš Kelmės, gal jums labai girdėjot. Žinau. Žinai, tai Linkėjimai, Robertas. Tai jo, linkėjimai, Robertas. Kamutė, šiokas. Tai va, tai jisai ten šovė aplink Kelmę. Vakar. Pasižiūrėjau, o tai kodėl negaliu padaryti? O tu įsimeti, tu bet kokį miestą įsimesi į Google, iš karto rodas trasą, ta prasme, Tai kur aš eiti. pasidariau, žinai ką? Tai va, kaip ir girdėjote, jeigu norite pažinti Lietuvą, tai būtinai keliaukite su Rolandu ir pasakykite jo žygius. O Robertui dar kartą linkėjimai, nes iš tikrųjų jisai buvo viešai paskelbęs, visiems metė iššūkį, sakė, kas drįstat, kas bandysit, apeikit savo miestą, kad būtų kiek arčiau miesto ribų. Tai šis iššūkis, šis žygis irgi būtent apie tai. Joj. Čia geras. Nu va, būna. Ajajaj. O ką darys? Dėkui. Grįžtam taką. O čia toks motyvacinis buvo, kad ir kiek kartų krisit, visada galite atsistoti ir judėti pirmyn. Biškį kalniuko. Kas yra smagiausia, tai žygyje matyti tokius laimingus veidus. Gyvenimui reikia suvokti. Gerai, tai vienu žodžiu ženklai rodo, kad mes vis dar taip paribais einam.
Toliau mūsų žygis tęsiasi per tokias jaukias sodybėlės. Kas labiausiai džiugina, kad nereikia eiti vien pagrindiniais keliais, kur mašinos važiuoja. Dabar išgirsime iš Rolando dar pasakojimų apie šiuos dirbtinius ežerus. Irgi, kadangi Kaišiadorys neturi nei upės, nei ežero, tai padarė dirbtinių ežerų. Tai va prikasė 66 metais. Iškasė ir tiesiog padarė tokie žmonėm poilsiavietę, vieną kitą, kad galėtų kažkur tai leisti laisvalaikį. Tai vienu žodžiu, jie yra visiškai dirbtini, iškasa durpėse ir kadangi vietiniai va čia į sodelius pradėjo vežti tas durpės per anksti, negu buvo iškasta ir, tipo čia vogė jau tas durpės. Ir tada nusprendė vandenį pakelti anksčiau laiko. Ir dabar, ta prasme, mes vasarą turim plaukiančias salas tokias, ta prasme, durpės iškyla būna. O ant tų salų sėdi dabar kormoranai. Va, ne tik Kuršių nerija turi kormoranų, bet ir mes turime. Čia vietoje gyvename. Kaip jau girdėjote, vasarą čia tikrai būtinai atvykite kormoranų pamatyti, tikrai yra mažai kur. O dabar pakalbinsim Rolandą, paklausim, nuo ko viskas prasidėjo, visas šitas organizavimas. Taip, tai vat 3 metai keliaujam iš to noro pažinti Lietuvą. Šiaip asmeniškai esu praėjęs 2 kartus Lietuvą išilgai ir skersai. Vieną kartą apvažiavęs dviračių ir perplaukęs Baidare. Tai pamačiau, kokia ta Lietuva yra graži ir norisi tuo pasidalinti. Tai jau 3 metus keliaujam. Didžioji dalis buvo prieš tai Kaišiadorių rajone, bet dabar ateinantis 5 metus planuojam apeiti visą Lietuvą. Kiekvienoje savivaldybėje organizuojant po žygelį, pažinant vietinę gamtą, etnokultūrą ir kitus įdomius objektus. Kaip jau išgirdote, šio organizatoriaus pasiekimai, jie išties nustebina. O jeigu nuotykiai jums patinka, tai ar ką nuotykiai 100% jums? Nu ką, žinau, tiek pripiešiu. Man piešia taip. Pažiūrėk, irgi neblogas kelias. O čia įdomi tokia vietelė, teko į tokiom provėžom giliom. Ir čia ir šakų buvo, grioviuose, visko buvo, super nuotykiai. Bet kas iš tiesų liūdina, tai šitaip iškirstas miškas ir čia stovi didingas medis, pažiūrėkite jo didumą, jis simbolizuoja nepalaužiamą stiprybę. O mūsų trasoj nuotykių ir toliau netrūko, pažiūrėkite, čia visko buvo. O šitoj vietoje tai tikrai mane nustebino, nes galvoju, nejaugi trasa veda per sodybų vidų. Bet ką mes čia rasim viduj ir kokia šiluma čia bus, jaukumas, patys pamatysite. Žodžiais sunku apibūdinti. Čia buvo tiesiog, tai buvo tikra, tai buvo šilta, tai buvo jauku, tai buvo didžiulis rūpestis ir suorganizavimas. Viskas aišku, raitovinės rankovės. Mamai padės gal? Ne, mama, tuoj. Tuoj dar selfį padarysim, palaukime. Ar visiems užteko susėti? Užteko. Reikia pas mane visi patogumai. Lova yra. O lova yra? O lovoj kas nors yra? Jeigu visi, tai visi.
Su vaikais noriu nusitraukti, nors. Nutraukti su vaikais. Nors tokiu būdu, tiek čia vaikas. Ne, pas mamą mes važiuojam visą laiką čia burėkų valgyti. Naminio tai... Bet mus tai pirmą Monika, kur ta Monika? Oho. Nu, greitai. Tai dar čia ne pabaiga. Nu, Čia tik pradžia. Čia tik tai pradžia. viskas, greitai, kol nešalat, dėkitės. Imkit, kol apsukė. Tai ne vaikam pradėjom, ar čia kaip tai išeina? O čia... Čia sodu pradės. Jo. Šioje vietoje, na tikrai tai buvo nuostabi vieta, tai buvo jauku, šilta, labai nuoširdu. Ir sultinys, ir čiburėkai, ir bandelė su dešrelė, ir nealkoholinio gėrimo buvo, visko čia buvo, nu tikrai super. Ačiū. Ačiū labai. Laimingai. Iki. mes nevalgyt, mes neįsime. Čia taip ir liko, įsidėk raminti. Ir pasistiprinę, atgavę jėgas, žygiuosime toliau, nes trasa bus tikrai įdomi. Ėjom, o per tą, žodžiu, čia ėjom lygiai riba. Va toks va, kliniukas, nes sodai miesto priklauso. Ten, va, tos visos, o čia va vienas klipelis, šitas va miškas išpjautas buvo ne miesto riba. Ai, O dabar va čia riba vėl toliau ir eisim dabar į Paukštyną. Ir link geležinkelio. gal nuo arbato, aš sakiau, čia taip mus veda. Nieko, tik išsiimti ir laukti. Bet labai ilgai šilo. Pamojuojam, atsisveikinam su Rolando mama, nu taip šiltai priėmė, nu tikrai labai fainai. Ir toliau į nuotykius. Tokie atviri, tolimi laukai, žiemą dar, na, kažkas tikrai magiško ir įspūdingo. Filmuoja, kad nugriūčiau. Aš pasėdėsiu. Viskas. Ne, aš tai ten jau taip nemoku. Oi, galima. Nuvirtę medžiai, šakos, kurios lenda į akis. Na, čia laukia daug visko. Kultūringai. Opa! Kaip jau prieš tai Aivaras Latauskas mus išmokino, čia yra stirnos guolis. Matyti.
kad ir kokie iššūkiai laukia trasoje, svarbiausia pozityviai ir gerai nusiteikti, tada viskas absoliučiai yra įmanoma. Mes laimingi. 16. Kas gerai? Mes norim eit namo. Namo! Ui. O dabar Rolandas mums papasakos, kas čia mūsų laukia toliau ir išgirsite dar daugiau įdomių pasakojimų. Ateinančius 7 kilometrus eisim aplink vien tik tai Paukštyną. Atsisuk Algirdai čionais. Tai yra 1969 metais buvo sugalvota, kad Kaišiadoryse, Kaišiadorių rajone reikia steigti Paukštyną. Išskiria 18 hektarų žemės Juodišių kaime ir būtent yra statomas Paukštynas. Čia ta istorija paukštininkystės Kaišiadorių yra būtent nuo to laiko, bet esam dabar visiškai laukuose ir va tolumoje matosi tokie medžiai didesni. Yra Ogintų kaimas ir tam Ogintų kaime atsikėlė 15 amžiaus pabaigoje, 16 pradžioj tokie lušanokai, tai yra nuo Smolensko kilę Lietuvos kunigaikščiai, kurie nepritarė Rusios tai visai valdžiai ir būtent kovose pralaiminėdavo ir jie traukėsi paskui Lietuvos kunigaikštystę susitraukusią ir būtent įsikūrė Ogintuose. Bet ta pavardė čia nelabai tinka šitams kraštams ir jie būtent nuo to pagal vietovardį Lietuvoje gimsta Oginskiai. Tai va tie visi Lietuvos Oginskiai yra kilę iš va šitos dvarvietės, kuri va medžio parkas matosi. Tai būtent jie čia valdo Kruonio dvarą, visus kitus ir va ta giminė įsiplečia po visą Lietuvą. Tai būtent Oginskiai yra iš Kaišiadorių rajono. Kaip Rolandas pasakojo, atsikėlė 16 amžiaus pabaigos Smolensko kunigaikščiai. Kaimas tuo metu vadinosi Ogintai ir jiems Lietuvos didysis kunigaikštis būtent padovanojo šitą Ogintuose buvusių dvarą ir nuo dvaro pavadinimo, nuo tos vietovės jie pradėjo vadinti save Oginskiais. Na, lietuviškai tai būtų Ogintiškiai. Jo vardas irgi Rolandas, čia yra begalės knygų autorius, yra Kaišiadorių vardo kilmės atradėjas Rolandas Gustaitis, paveldo saugotojas. Jeigu ne tokie žmonės, neaišku kaip čia būtų. Norseman yra pasaulyje žinomas kaip vienas iš ekstremaliausių triatlonų. Yra pilnos distancijos, yra geležinio žmogaus, 3,8 plaukt kilometrų, 180 minti ir 42 bėgti. Bet tai Norvegijoje viskas vyksta labai ekstremaliai. Vandens temperatūra būna apie 11-12 laipsnių, fiorde reikia plaukti, bangos. Dviratyje yra sukilimo 3,5 tūkstančio metrų į viršų minant dviračių, o bėgti irgi apie 2 kilometrus. Visas projektas man kainavo, taip vadinama, 7 gyvenimo metus. Tai 4 metus bandžiau dalyvauti, laimėjau, tada buvo Covidas susidarė 2 metam ir būtent tik 3 metais po laimėjimo sudalyvavau, 22 metais. Buvau 4 iš lietuvių, kuris įveikė tą trasą. Yra dar vienas kaišiadorietis, mano kaimynas Mantas Jonikas. Tai va, Kaišiadorius turi 2 Norsemanus, kurie kažkada gyveno kiemas į kiemą. Tai dabar ieškom kelio naujo, o tas kelias yra čia. Vadintiniu keliu. Pasidarysim, jeigu nėra. Tas vadinamas Norseman, kur Rolando paklausiau, kad papasakotų biškį daugiau, tai ten yra itin griežta atranka. Aš priseksiu tikrai gerą video, kur galėsit pasižiūrėti, kaip ten viskas atrodo. Kas čia paradybos? Bet čia kas čia? Bet čia žandikaulis koks, nu, to prasme, galva tai nedidelė, kas čia per... Ne, tai sūras. Čia ne galva, ne? O degikaulis. Tai eisim dabar ir... Jau, kai taip, tai atgavintas.
Jo, tai mes čia žygiuosim, ane, Rolandai? Reiškia, prieki laukia vilkai. Taigi dėk, neš, kabink, tai prisikabinsit prie Aha. kuprinės pasidaryti. O čia tai jo, čia tai radybos. Kas mūsų laukia šitam žygį toliau neaišku. Šitos netikėtos radybos mane išties nustebino. Nu ką, mes toliau brendam per sniegą ir pirmyn. Dabar Monika Leonavičienė papasakos stirnoms poveikį nuo rapsų. Stirnos priėdusios rapso, nežinau dabar kaip tik tai pasakyti, bet jom ten kaip haliucinogenas veikia ir jos, nu tiesiog jom ten susisuka, jos nesiorientuoja. Tai dažnai šiaip, kai jinai atbėga per kelią, tai jinai turėtų bėgti ir nubėgti, bet būna tokių, kurios sukasi ratu ir nežino, kur jom tam pasiduoti, tai dažniausiai būna dėl to, kad jos būna priėdusios rapsų. Pats, kai išgirdau, tai išties nustebau, nes net negalėjau patikėti, kad šitaip gyvūnėlius gali paveikti tas vadinamas rapsas. Nu, lendam. Aha. Tavo irgi stirnos, ne? Nu, greičiausiai tokio pagal dydį. Tikėtina, kad stirnos guolis. O čia įlūšim, neįlūšim? Nu, sargiau gal. Ai, gal nerizikuosiu, gal aš čia filmuosiu. Ledo saugiai norint, kas 5 metrų reikia. Ai, vaina žmogus, o. Kaip ir nieko. Aha. Nu, tai jei nežinai, koks storis, tai ar vienas eisi, ar rekomenduoja laikytis 5 metrų. Kalniukas. Linas davė dar vieną naudingą patarimą, kad ant ledo saugiai jaustis reikia laikytis atstumo kas 5 metrai nuo žmogaus. Papa. O, dėkui. Kas čia vyksta? Jisai mokės tau už manikiūrą. Pasagas tik kabinti. Aha. Su pasagom Rolandai eina. Žemiau O dabar paklausim žygeivių sužino daugiau apie tuos vadinamus antbačius. O kaip tie antbačiai, galit kažkas papasakot? Labai gerai. Žinok, atradau aš jų prieš 2 savaitės. Galvojau, kaip aš vaikščiau be jų iki šiol. Aha. Ačiū. Kelias nupirkom, va, užsisega ir viskas sugyva, nenukrenta. Aplink batą čia Ir va, užsisega. prie raištelių, va, prisisegi čia tas. Gerai, nekelčiu, nerodyk mano. Tai tikrai gerai. Ir tada sniegas neprikrenta. Batai geri. Nu, čia Lapė lietus lyja, kažką irgi gerai. ypač per rasą. Per rasą, kai nepakeičiamas Aha. Va, dalykas. pasiva, matai, sakai, kaip. Grįžti į skalbenkę įmetį. Aha, čia matau irgi Bet čia užsisega. iš temų irgi. Jo. Tai aš dabar tokius irgi pasakiau, nu, va tokius. Tai visai normalus, ne? Nu, super. Nesirūpini visais. Ir O kainuoja. žiūrėkit, va. Eurai, nu, o čia Vagi upelis, va vienas vagi teka, va čia, va kur tie medeliai. vagina. Nugiojo vardas yra. Nogi. Leonas. Taip, Paryžius. Vasme Prancūzija, Kaišiadorių rajone. Buvęs toksai Leono dvaras, jį beveik kiekvieną kartą pravažiuodami autostradą, netoli Antakalnio,
tokioj žemiausiai vietai autostrada kerta Leono upelis, o ant to kranto buvo Leono dvaras. Romeriai valdė. Bet tiesant autostradą nieko neliko, nei kaimelio, nei dvaro, nieko. Tai va tos Leono ištakos yra grinai prie geležinkelio ir va čia jisai teka pro Antakalnį ir yra Žiežmaros intakas. Ne Žmaro, atsiprašau, Strėvos. Taip. Batas tai net nejaučiu, net drėgmės neima. Nu, aišku, dabar šaltis, bet visiškai. Su tuo impregnantu. Jo. O šitie tai čia va, bet sniegą varai. Aha. Ir taip, klausydami istorijų, judame toliau, o čia sniego vietomis buvo tikrai nemažai. Tai čia tie vadinami antbačiai, jaučiu daugam tikrai padėjo. Vyrai per ribą brenda. Turim čia mes vėlų ribą. Ja. Elektrolitai, žodžiu. Kas man atraukė? Visi Viskas. Mes priėjom. Realiai dabar riba eina geležinkeliu iki pervažos, tai čia yra grubiai kokie geri 3 kilai. Reikėtų pėlint va tokiom laukymėm, bet mes patopysim kojas. Geriau eit su moldu. Geriau eikit su... Ten yra artimesnis kelias, bet ten pravažiuota keliukas. Ką? Keliukas yra, ne? Jo, bet jis nuveda ten į tavo trobelę paskutinį. Aš vakar gailiai važiavau traukiniu specialiai žiūrėjau. kiekvienai trobelį maitina. Ai, ne. Šitai gali duoti pripilt gali. Nežinau, kiek čia matosi iš tos nuotraukos, bet ten tolumoje eina geležinkelio bėgiai. Žygių metu draugiški žygeiviai buvo pasidalinę, kas ką turėjo. Tai čia Rolandas Gustaitis pasidalino šitų Sense of Fredo. Čia yra toksai kaip geliukas, skystis ir tikrai skanus ir nedirgina skrandžio, lengvai pasisavina. Labai fainas dalykas. Iki kitų kartų, iki pelkės jo. Iki. Iki. Viso. Nepasiplėskit. Plėskit keleivis. Čia žodžiu sustovom autobuso laukia, mane dabar. Keleivį paliksim, žiūrėk. Autobusas taip dažnai važiuoja, kad nėra. Jo. Marija, imk puodelį. Ant kojytės, kad žinai pasiekti. Čia, Jezu, kiek čia daug visko. Ir čia donytės, ir lašinukų, ir agurkiukų. Nu, vau, čia super. Liks po to pašviesinti, aišku. Viskas vienoj. Nu, super. O Jezu, pažiūrėk, čia seipas visas. Tai kad suvalgo. Praeitą kartą nieko neatliko. Čia dar antrai dalį žygio darė. Reiks grįžtas gal dar. Jis man toks suokas paimė, vienas įsitraukė, kitas. Gerai, tai šitą prie kai šio daro ten prie Nu, sus. tai va, Su kiek maisto, tai čia įniosim dar iki ryto. Eisim čia dar. Aš truputėlį esam nukrypę nuo trasos, nes jinai driekiasi va ten apačioj. Reikėtų apeiti Konfovent gamyklą ir pirmą Lietuvoje pastatytą utilizacijos cechą. Tai yra 1960 metais pirmas Lietuvoje tokia gamykla stovėjo. Čia utilizavo tokius kauliukus visokius, viską tempė. Ir kai šitrysai būdavo kvapas paukštyno, utilizacijos ir klijų fabriko, kurį mes prieisim. Tai jau būtent
pirmą kartą Lietuvoje buvo pastatytas tas fabrikas, vėliau atsirado Rietavas. Bet šitoje vietoje irgi yra toks niuansas, apačioje slėnyje gyvena urviniai žmonės. Vis dar gali būti, kad jie ten gyvena, nes tiesiog buvo istoriškai taip, kad nenorėjo žmonės atiduoti savo žemės, būtent fabriko statybai, ir jie pasiliko savo žemėse gyventi. Ir vienu žodžiu, ir yra visokių konfliktų buvę su jais, jie, kaip pasakyti, šiaip buvo be galo buvo turtingi, daug aukso turėjo. YouTube'ai pažiūrėkite, urviniai žmonės, apie Kaišiadorius ir rasite. Realiai, vakar skraidėm su dronu, tai neišlindo, tai gal ir jau nebėra, bet visai neseniai dar jie čia gyveno. Einam į klijų fabriką. Daug metų gyvenai. Išties atrodo netikėta, bet pasirodo iš tikrųjų yra va tokios lūšnelės surekstos žmonių ir jie vadinami urviniais žmonėmis. Būtinai priseksiu komentarę nuorodą žmogaus su video apie tai daugiau, kur pats Rolandas sakė, kad pasidalintų. 1914 metais čia vokiečiai pirmo pasaulinio karo metais pastatė Krakmolo fabriką. Krakmolo ir džiūvėsėlių. Ir vienu žodžiu, kurį laiką jisai dirbo ir po karo, bet vėliau buvo apie 1946 metais perdarytas į klijų fabriką. Būtent iš kauliukų darydavo klijus. Tai va čia jisai buvo, bet jo dabar čia visiškai neliko. Ir va ten tolumoje, šitoje dabartinėje įstaigoje metalo supirktuvėje buvo toks pastatas mūrinis, tokie garažai, kur matydavosi, kai veža kaulus su tokiais kalnais pila ir ten lakstydavo tokio dydžio žiurkės, tokio dydžio per tos kaulus. Tai va, bet dabar nieko čia nebeliko. Kokia yra Lietuvos religija? Nu, kas sakys, kokia religija? Antroji. Nu, nieks nežinot, krepšinis. Vienu žodžiu, su Kaišiadoriumi irgi yra susijus istorija apie tai, apie krepšinį, apie čempionatą, Europos krepšinio čempionatą 1939 metų. Jisai vyko kur? Kaune, Kauno sporto halėje, ką tik pastatytoje, bet 1938 metais, kol statė halę, reikėjo treniruotis ir iš Amerikos atvažiavę tie vadinami lietuviai Lubinas, Kriaučiūnas, kurie net lietuviškai nemokėjo šnekėti, kur treniravosi? Kaišiadoryse. Matome geležinkelio Garvežių depę, kur jūs matosi tolumoje. Būtent 1938 metais buvo tas depas, kadangi nebuvo naudojamas, su Kaišiadorių gimnazija buvo pasirašyta sutartis 99 metams ir iš to depo buvo padaryta krepšinio aikštelė, kad galėtų krepšinį žaisti ir po stogu. Nes anksčiau vykdavo taip, kad, varžybos vykdavo lauke, o jeigu lietus lyja, tos varžybos nevyksta. Tai būtent iš Kauno važiuodavo tie krepšininkai į Kaišiadorius traukiniu, iššokdavo iš traukinio anksčiau, kad padarytų apšilimą ir būtent tame depe treniravosi ir 39 metais Kaune laimėjo aukso medalius, laimėjo 8 varžybas. Įdomiausias rezultatas turbūt buvo tarp Suomijos ir Estijos. 91-1. Tai einam toliau. Dar viena tikrai įdomi istorija ir čia tas geležinkelio Garvežių depas iš arčiau. Labai. Koks upelis teka? Tu kaip bėgikas turi žinot. Su vienu bėgimu susiję. Miestelėje mažam, gražiam, kur bažnyčia ant kalno. Taigi, aplink ežerą reikia bėgti. Žinau. Žasliai. Žasliai, tai čia yra žasla. Žasla. Taip, žasla yra Lamenos intakas. Nuo žaslių atiteka čia. Nuo pat žaslių atiteka čia. Oho. Sankirta. Dviejų upių. Aha.
Oho, tas tiltukas. Bet nėra vėžių toliau? Nebuvo. O dabar laukia dar vienos netikėtos radybos. Irgi kažkaip. Jo, bet tai čia reiškia, ką ateina vilkai iki čia? Bet tai kas čia? Kokia čia dalis? Kas čia yra? Usūriniai miega. Oi, tiesiog skalus. Okei. Jo. Ir iš gamtos grįžtame į miestą, kur ir toliau jūsų laukia tikrai įdomių Rolando pasakojimų. Tai būtent, jeigu keliaujam aplink Kaišiadorys ir prisimenant istoriją, tai šitose vietose 1835 metais Jatkonių kaime buvo 8 sodybos. Ten gyveno 30 gal 5 žmonės. Apskritai nieko nebuvo. Viskas veiksmas prasidėjo vėliau, kai sugalvotas buvo geležinkelis, kuris jungia Sankt Peterburgą su Varšuva. Sakysit, kodėl čia, prie ko čia šitos apylinkės. Tai būtent to geležinkelio neatsiejama dalis buvo atkarpa į Prūsiją, į Karaliaučiaus sritį. Ir būtent dabar, kas traukiniais važinėja, tai žinot, kad lentvaryje bėgiai išsiskiria, vieni nueina į Trakus, tai tas kelias buvo vedantis į Varšuvą, o nuo lentvario galima vykti pro Kauną iki Bartus, į Karaliaučių. Tai būtent šitoje vietoje 1862 metais pravažiuoja pirmasis traukinys, nesustodamas netgi, čia nėra ko stoti, nėra stotelių. Bet vėliau vėlgi vyksta geležinkelio, kaip pasakyti, reorganizavimas ir plėtimas. 1871 metais yra sugalvojama antra linija, kuri vestų į uostą. Tais laikais koks uostas buvo Sąjungoje imperija Rusijos Liepoja, nes Klaipėda priklausė būtent vokiečiams. Ir būtent į tą Liepoją reikėjo geležinkelio ir būtent šitoje vietoje apylinkėse atsirado geležinkelio mazgas, tai yra kelias, kur išsiskiria du keliai. Ir būtent statomos stotis, jos buvo tuo metu dvi, nes geležinkeliai priklausė skirtingom kompanijom ir viena geležinkelio stotis aptarnavo vieną liniją, kitą. Ir tas pavadinimas stotelės atsirado kaip ir Aitkūnai, bet jie labai pradėjo maišyti su kita stotelė, kurie buvo prie Kybartų. Ten buvo Aitkūnai, ten buvo, mūsų buvo Jatkonis. Ir būtent visose tvarkaraščiuose ir bilietuose įsivėlė visokie reikalai, netikslumai ir būtent ta stotis buvo pervadinta 71 metais į Kaišiadorys. Kodėl Kaišiadorys? Nes būtent šitose apylinkėse buvo tokia vietovardė, Kaišiadorovo vadinama. O kodėl taip? Todėl, kad Rolandas Gustaitis, kuris šį kartą eina su mumis žygiais, jisai atrado, kad tokiuose senose knygose apie Lenkų giminės mūsų krašte ir būtent atrado totorių giminę, kuri buvo minima 1532 metais, kad šitose vietose gyveno tokie totoriai Kaišiadarai. Ir būtent 1590 metais šita pati vieta buvo pavadinta pagal tuos dvariškius Kaišiadorovo. Tai būtent taip yra kildinimas Kaišiadorių vardas. Ir čia šitam Kaišiadarui yra pastatyta skulptūra. Mes aišku, netoks Vytis kaip Kaune ar netoks Gediminas kaip Vilniuje, bet jis irgi čia tokį turime.
Ir pernai Kaišiadorys minėjo 435 jubiliejų, tai vat būtent viskas to pasekoje. O tas dvaras Dolumoje matosi, dabar aišku jisai atstatytas ir perstatytas, čia matosi Strumilos Justino dvaro vaizdai. Tai tas dvaras yra 1900-aisiais statytas ir kas yra iš jo likę, tai dabar yra privati teritorija. Tu ką, tu Brazausko brolį nepažįsti? Aš nepažįstu, bet... Susipažinti. Dar viena cerkva, čia vyresnysis cerkva. Tėvukas mano. Irgi gyvena ant Rubežiaus, Kaišiadorių miesto. Tai čia viskas suderinta. Visur čia taip visada ir būna. Wow. Arba sūnaus būna. Nu kaip fainai. Dar viena vieta, kuri mane tikrai nuoširdžiai nustebino. Pasirodo, Rolando tėtis atvežė ir talerių, ir arbatos karštos, labai faina tokia jauki maitinėlė. Ir kaip ir žygėjus vienas minėjo, čia visada tai būna arba jo tėtis, arba jo sūnus atveža vis kažkokio maistelio įvairaus. Žodžiu, kiekvieną sekmanį čia būkit su tam plotkom, gerai? Būsim, nebūsim, bet jūs būsim. Gal kur kitur? Labai ačiū. Ate, laimingai. Ačiū. Ačiū. Ačiū labai. Ir traukinys, kaip pasakytas, pravažiavo. Ir mes tikrai esam kaip prieš 100 metų buvusiai kaišiadoriečiai nugyvenę. Ką veikdavo prieš 100 metų, kokios būdavo pramogos. Mat panašu metų laiku ir ta prasme dienos laiku lipdavo ant to pylimo ir eidavo pasivaikščioti kapinės. Labai gražus saulėlydis matydavosi. Nes bėgiai buvo išardyti, Lenkija atėmė mums Vilnių, įtraukiant diplomatinius santykius ir ten tolumoje išardyti bėgiai, čia jokio veiksmo nebuvo, nieks nevažinėjo. Tai tas pylimas buvo tapęs kaip kaišiadoriečių pasivaikščiojimo taku. Man tai būna. Aš viskas Kitų kelių pasitraukim. tiesiog. Antžio Brazausko prezidento tėvai. Tu ir kryžius turi vedri? Jo, va šitas raudonas paminklas. O čia matote koplyčią skirtą visiems Lietuvos partizanams atminti. Rolandas sakė, jeigu nori, užlipk į šitą kalniuką ir pamatysi gražų miesto vaizdą. Na, pabandysim viską parodyti. Nu? Tau gal kelią padarys? Reik rankas, jei reik sakykit. Reik rankas. Tai va būtent, Kraujų paliko. Am čia kraujas bėga. jeigu taip tiesiai piesim, tai turėtų eiti tiesiai per tą pelkę, kur mes berbyną radom. Jie stengiasi išsukti ir va būtent dabar dėl Viskas su. posto mes negalim turėti Rail Balticos. Vyklykim tą vežėją ir neaplenks miestą. Dabar mes pažvengsim, kaip jūs leisite. Ant čiknos? O, tikrai gerai sak. Ir žiūrėkit, niekas tų koliukų nebūtų tarp kojų. Nusileidom. O, palinksminom, pasijuokė. Tai va, tai čia vienas iš tų vaizdų, kur gražiausiai matosi miestas. Tikrai gražiai. Kiek pavyksta, tiek tikrai stengiamės kuo daugiau parodyti, bet vaizdai tai tikrai gražus. Bet pelkė yra va tas toks miškelis, jau už to. Jo, labiau į tą į kairę pusę. Jo, va tema, kur už tų namų, tai va mes atėjom už tų namų. Jeigu buvo bažnyčia, tai va taip gaila mašina nevažiuoja. Nes tas naujas kvartalas, va, važiuoja dabar mašina. Tai va, tas kelias, tuo jau išlys mašina. Va, važiuoja, jau jisai per pelkį padarytas tas kelias. Jo, tai va. Ir jeigu nebūtų sukę to geležinkelio, tai jisai būtų taip ir nuėjęs į tą pusę.
Opa! Šiek tiek temstant jau, tai vaizdai atrodė dar įspūdingesni. Pabiški artėjant link žygio pabaigos dar keletas tikrai įdomių Rolando pasakojimų. Čia šitie du apvalūs pastatėliai, vienas apvalus į apačią, kitas apvalus į viršų. 1960 metais, kai miestas pradėjo augti ir didėti, susidūrė su ta problema, kaip išvalyti vandenuką, visą tą kanalizaciją. Ir būtent buvo ieškoma sprendimų, nes ta pati vietovė, ta pati pelkė yra labai nepalanki tiems visiems reikalams. Ir buvo tais laikais priimtas toksai utopinis sprendimas, nes visoje sąjungoje tuometinėje ieškojo, kaip tai padaryti. Ir čia stovi Svirblinė. Ir čia viskas subėga iš miesto, iš tos vietos yra spaudiminė linija, po spaudimų yra viskas keliauja po žemę į ten, kur mes buvom prieš kokį gerą pusę. Valymo įrengimo vienam miesto gale, ten jie yra išvalomi. Čia yra surenkama, ten yra išvaloma. Ir ta prasme, ta tokia linija spaudiminė, kaip su prieš kalną, prieš aukštį, žodžiu, tuo laiku buvo unikalus daiktas, nes niekas tokio sprendimo tiesiog nebuvo darę. Tai ta visa Kaišiadorys gyvena va taip tokiais visokiais reikalais, nes viskas yra ant pelkės. O ten pakilus ant viršaus yra irgi unikalus statinys, vis dar gyvas. Įkišit nosį ir pavosysit, kas tai yra. Tai yra, suprasit, koks skystis buvo laikomas. Kalba eina apie elektrą. Jeigu Lietuvoje pirmą kartą elektrinė pastatyta Oginskių dvare Rietave 1896 metais, apskritai visuomeninė elektrinė, tokia jau kuri tarnavo žmonėms, buvo pastatyta 1900 metais Kaune Petrašiūnuose. Šiluminė elektrinė buvo. Ir tos elektros istorija yra visiškai dar nesena, o kaip nebuvo elektros, šildėsi ir švietėsi kitus skysčių. Tai va ten eisim pavostyti. Dar šiek tiek nuotraukų iš šitos apkalbėtos Siurblinės. Jau taip jau mažiau čia. Čia yra tas skystis? Jo, pavosti karai užjauti. Ką? Aš šitą ir gal žiemo. Dėliuko. Žibalas. Ir kaip ir girdėjote, tas skystis buvo žibalas, pasirodo. Na, o mes saulei besileidžiant, pabiški artėjom link finišo. Bet prieš tai dar vienas Rolando pasakojimas. Daug kas žino, kad Brazauskas Argirdas baigė Kaišiadoryse mokyklą. Tai vat, čia jisai čia gyveno. Tai jo tėvų namai. Šiaip pats statė, su broliu prisidėjo ir atvažiavę atsikraustė į Kaišiadorį, statėsi šitą namą gyventi. Ir prezidento tėvai ilsisi kapinėse Kaišiadorį. Čia gyveno iki gyvenimo galo. Kadaise buvę Brazausko tėvų namai, dabar tapę muziejum.
Ir grįžom į ten, kur mūsų visa ekspedicija ir prasidėjo. Nuo įspūdingos Kaišiadorių Kristaus Atsimainymo katedros. Čia finišas, ne? Eik tu nusivarę. Nevalgę. Negeria ypač. Labai svetingi Kaišiadorius, sutiko, gerai. Nu, patiko, grįšim, bet gal po šviesiai. Nu ką, smagiai. Jo. Manau, pagal žemėlapį ten labai, taip kaip pasakyti, nu, yra niuansų, kur gal paklaidžiam, bet planą įvykdėm. Kaišiadorius apėjom. Reikės kartot, kaip atšils. Ne, Piešinukas gavosi. kai kartosim, tai gražiau eisim, nes lipdukus reiks žymėti. Tai kokis gavosi. Na, įdomus labai. Nu, bet Pamatai kokis gavosi. labai panašiai. Čia turėjo būti tiesia linija palei geležinkelį. Turėjo būti tiesa. Jo, nedaug nukiršom. Tai ką, viskas. Gerai, ačiū. Ačiū. Tai iki sekančio. Ačiū. Pagal eismą. Laikrodį reikia. Nu, Alytus. Gerai, tai lauksim įspūdžių pas Algirdą. Tai kiek čia valandų bus tas klipas? 8 ėjom, tai kokias 4 filmavai turbūt. Kokias porą padarysiu? Ne, juokauju. Mums pavyko. Super. Ir išties visa ši ekspedicija mums užtruko beveik 8 valandas, bet kai pagalvoji, kiek nuotykių patirta, kiek nuostabių žmonių sutikta, tai super. O aš nuoširdžiai rekomenduoju jums pasiekti RK nuotykiai, jeigu jūs mėgstate iššūkius, įvairius nuotykius bei istorinius įdomius pasakojimus, būtinai prisijunkite į kitus Rolando organizuojamus renginius. Smagių jums įspūdžių ir iki kitų kartų.